Sveiki, bičiuliai. Naujas video iš vis dar žiemiškos Lietuvos. Tai va, šį savaitgalį sugalvojau išlėkti pažvejoti su nakvynė. Ir kaip sekėsi, tai va ir pamatysit, kaip sekėsi. Tik tais nesitikėkit, kad ten bus nors viena žuvis. Nes jos nėra. Tai va, buvo vienas kibimas, dvi nutrauktos sukrės. 3 geros valandas atžvejota. Vakar visą dieną praktiškai lyjo. Šiandien pūga prasideda, kaip matot. Ir tęsis pūga visą dieną. Labai prastas oras. Tai va, šiandien nežvejojau, todėl kad, na, minus 4. Žiedeliai vis tiek būtų šalia. Jokio tolko labai. Dar gal sakyčiau anksti, aišku, pagaut galima. Turėjau jau šiais metais kelis kibimus, bet išlūpti taip ir nepavyko. Ir kas keisčiausia, 2 gerų upėtakių, nu tokių jau tikrai apie 30. Tai va, žiūrim video ir laukiam geresnių orų ir normalaus pavasario.
turėjau kibimą kažkur ties vidriupės. Toks agresyvus, kai kalė toks tykšt. Pokelmo kažkur. Dabai lietą viniuojame. Kai skuta. Belia kaip slido, antras kirtimas, pirštas kruvinas, prieš tai kročio sanaris įsitrenkiu krysdamas, irgi tos pačios rankas, na čert, įsitirpsta tas sniegas glemba, ir žiauriai sunku vaikščioti. Dar su kuprinė. Kažkur apie 15 kg. Tai va taip. Nenoriu krešėti.
pliskutės pabandysim. Gal net taip greit nutrauksit čia. Čia vėl nežino, kas guli. Pamėtų. Paina, pasineš kuprinė. Prieš atvažiuojant belę kaip lietus pylė. Galvojau, reikės iš vis net laukti rytojus. Nežvėjau. Bet atvažiavus į vietą. Visai geras oras. Rūkas tik tais. Pilna sniego, drėgna, šlapia. Taip. Čia reiktų pabandyti ar... Absoliučiai nieko gero. Reikia laukti pavasarį. Normalus. Svarbu nenusikačiuoti. Nu ką, baigiau žvejybą. Kai matot, jau tentą išsiskleidžiu. Pasirašiau hamaką. Tai va. Pora nutrauktų sukrių, vienas kibimas. Ir sąlygos tai šiokios tokios, nekokios, galiu pasakyti žvejybai. Žiauri daug dar sniego. Nu kaip daug. Toks šlapis. Krantai status, neina prieiti. Slidinėjai. Vanduo šiek tiek pakylęs. Kas čia dar? Nu, šiaip šalta, drėgna. Tai va, geras 3 valandas atžvejojau ir viskas. Ir to tikriausiai sakiau nebežvejosiu, nes pūga praneša. Tai va, viskas. Liks kempinimas ir laikas gamtoj. Tai tiek būtų.